Tai sveiki. Greitas nukmepo apžvalga taktikų ir smoko. Taigi, pirma nauja taktika vadinasi lauko teikas. Tam reikės 4 smokų. Taip, tai žiūrim, gal nuo sunkiausio čia atsistojom. Tai kinukas čia, maždaug čia. Ir bėgam ir metam. Metam maždaug kaip čia va. Pasiekiam. Smokas čia. Čia yra lokerių smokas. Dar pakartoju. Čia. Sulyginam maždaug su čia. Bėgam ir šokam. Taip. Dar rodau heaveno smoką. Tini čia į kampą, pasilenki. Randi šitą kampą, jump throw. Outside heaven smoke. Kartoju. Čia. Pasilenki, randi šitą. Šuolis. Taip, ta trečias smaukas, kurio mum reikia, yra CT blue ant viršaus, CT blue. Tai čia randi. Vieni. Ir čia šuolis. Ups. Dėl čia nenukrito. Šitą tik dabar išmokau, tai dar valdau. Jo, aš daug biškiai aukščiau nei tie metaliukai. O, gerai. Ir ketvirtas smaukas su jo biškiai problemas, nes tą metam iš ten pat praktiškai. Tai stojam čia, sulyginam su čia ir bėgdami metam maždaug tai. Miškai toliau reikia. Jo, maždaug tai. Čia yra maino smukas, kad tarpų nelieka. Taigi, turime šitus 4 smukus. Ir šitą. Sumetam šitus smokus ir realiai 3 arba net visi 4. Nemoku užlip, blėt, nu galiu skrist. Šoka. Čia. La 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 la, čia šoka. Čia gal kažkas paflešino. Tu, šoka čia. Kontrolę turim. Su kuo mum gali tekt fightint, tai su čia bičiu. Ir... su čia garažo bičiu, bet jei mes einam per ten, tai praktiškai jis gali mus tik nuo čia matyt, nes taip žinia, jis nematys, tai va, taip žinia, dar galim ir 5 smaukų užmest čia, bet ne faktas, kad turim 5 smaukus, nu tai čia pagal situaciją. Ir šiaip aš labiau norėčiau vienas jūs tulurką, kad jisai raundo pradžioj čia dirbtų. Nu, žiūrėsim, tai jo, turint outside galima la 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 eiti čia. Jo, amazing easy skills PMP. Nu, neveikia čia belė, ale. Nu, tai va, tokia taktika. Šiaip pagal mane idėja, jo, bandyt lipti į heaveną, bandyt čia fightin su jais. Taip, kita taktika, vadinasi L siena. L sieną mokėmės, bet nedarėm per daug, tai... Taip, pirma, garažo smukas, kurį visi turit mokėt šiaip jau. Paprastas metimas, boom. Garažas. Sėlė. Tarpų čia praktiškai nelieka, bet kartais gali būti one way čia kai kur. Tarkim, čia. Vais. Taip, tada pirmas smukas, pirmas prie main ir metamas, kuris metamas, čia turbūt metamas. Jo, visai čia. Didžiausias šešėlis prie šito, sulyginam. Turiu, čia. Jump throw.
taip krenta, o antras smaukas yra prie gražo. Bum, čia sulyginam. Ir metimas sulyginam su šitu ir tada. Taip, šitų neturėtų tarpų likti šiaip. Jo, nebuvo man atrodo. Tarpelis kartais lieka. Kur aš esu? Ups. Tarpelis čia biškį kartais lieka. Bet, ta prasme, čia reikia žinot, kad jis lieka. Tai, tai va, turim šitus, šitą smaukų sieną, vadinasi L smauką. Slagelė biškį. Ja, turim tokius smaukus. Tai. Verkiu, palaukit pauzino. Čia turim tokius smaukus. Čia galim ir vieną lurkerį įsiūst. Pavyzdžiui, Zizovičių. Čia dirba smaukas. Arba net, aš manau, pasiūs garažą čia tris. Čia įsiklėrina. Ketvirtas, tarkim, kažkur čia būna. Duoda plešiangą. Plešbengerį. Ir mes čia įsipikinam. Ir čia kilinam visus, laimim raundą. Taip, tada... Jo. Galiu... Taip, esu muštinis. Čia taip pat reikia garažo smauko iš čia esančių. Smaukas krenta čia. Ale. Tada yra smaukas helui. Helas, taip rodysiu, kur vadinasi helas. Atsistoju čia per vidurį. Sulyginu maždaug čia per vidurį, čia metimą. Čia yra helas. Tai va, turim čia smauką. Turim čia smauką. Tada čia moliūgą meti. Mes reikia maždaug va taip kaip mečiau, nes toks va molis nėra geras. Kodėl? O mokytojas Aleksi Bipa pasako, nes va jisai čia yra. Ir žaidėjas gali čia vis tiek čekint. Ta prasme, arba tiesiog holdinti čia. O jei meti moliūgą va taip va. Nu ne taip, aišku, blėt meti. Ne taip. Fucking, kant jas, man fuck. Nu maždaug, va taip va meti. Tai jis ir čia negali eit. Ir jis čia negali holdintis, turi... Nu, tarpsme, būtų arba taip, bet jis negali čia slėptis tiesiog. Nu tai va, turim tuos du smaukus, ane? Turim čia moliūgą. Galbūt dar turim čia moliūgą. Ir čia trysia išeina. O kiti nuo raundo pradžios metu tokio he. Čia nežinau, duoda triukšmą, holdina pušus. Ir jau kaip mes padarom smokus, tada du išeina. Arba išeina čia. Ir fightinam. Kur aš čia atsiradau? Tada squeaker žaidėjas gali moliūgą tokį paleisti ir tokį flashbangerį. Arba tie žaidėjai išeina hata. Bet, nu, nežinau, hata gali. Taip, toliau einam. A, executas, bet čia daug informacijos, jei kažkuris vienas bent atsiminsi. 10% bus labai puiku. Taip. Taip, raundo pradžioj nepamirštam. Ai, tu nacho. Padaužyt langeliukų. Taip. Tada ateinam čia. Taip, čia būtinas ameinos, ne ameino plėt, o heaveno smaukui reikia pramušti vieną langeliuką, kuris yra čia. Good luck su diglu pramušant, blėt. Taip, tai meino smaukas yra. Bam, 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 bam. Čia. Pamiršau, a, jo, čia va, atsistoja. Ir tada čia va, per vidurį. Nuo šito, šitas per vidurį. Paprastas metimas, kadangi langiukas pramuštas, tai. Va, perfect smaukas. Tu. Čia. Nu, tapšinau, jo. Tada meino smaukas jau dauguma moka turbūt. Čia sulygini, čia. Bum, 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 atsimuši meti, fu. Čia ateini, tada. Bum, čia maždaug ateini. Flešas. Ne toks, na. Toks maždaug. Nu, čia čiuika turi būt. Flešas, čia sprakta, visi balti. Tu. Toliau, hato moliūgas ir flešas. Čia.
čia, pala, taip, čia atsistoji, čia meti, boom. Flešas, boom. Nepataikiau maliugo, nice, VMP executas. IGL top 3000, geriausias open, blė. Taip, atsistoji čia. Čia, boom, dabar pataikiau. Taip, viskas dega, grybasai, miršta. Enterinam. Tai jo, tai va, executas vienas čia mainą smaukina, flešina, kitas hata molino flešina, šitas grybas tik smaukina ir, nu, ir tada arba lurkina lauką, arba ateina per čia į šitą situaciją, į lobby. O ką mes, o du lobby žaidėjai pradžioje, aišku, holdina, blėt. Ir jau kaip mes pasiruošę, pušina, turbūt geriausia pušin tiem dviem lobio žaidėjom squeaky, kadangi čia bus smaukas, tai jie tiesiog pavaro va taip, manau. Ten bus flešai skris, eina, tikrinas jiem, ko bijot labiausiai, tai gal reik čia, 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 matomai, jo, tai va, čia yra executus. Taip, egzekiūtos, sumuštinės, elsieną, lauko teikas, standartiniai smaukai žinom. Kas nežino, tai gled žinokit. Čia rampas smaukas, tai va taip. Išėjimui. A, flešas, neblogas tokiam pušu atsistoj. Čia įstringi, čia ir bėgi. Pum, tung, pum, flešas čia sproksta. Įsibalti, laimi raundą. Taip, kas nežino, Alexi B molis, fake molis. Čia, boom. Boom, nedegina tavęs, niukini, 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 loiringai. Pum, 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 3 one tapai. Laimėjai raundą. Toliau. Kur čia dar impor? Taip, čia gynybai CT, kaip jau rodžiau. Gleivės smaukas, gali tokį flashbangą mest ir čia užsijame. Taip, dabar gynyba sikreto. Va, geras dalykas, realiai atsistoji arba su molio, arba smauku, va čia kamputį laikai. Matai jos? Boom! Smauku gal biškai geriau. Nu maždaug, va taip kamputį laikai. Matai, pum. Nu, smokas šiaip geriau, kad taip mes kažkai. Nu, mintį supratot, žmonės mano. Taip, tada dar spotų pavadinimai. Čia va, neseniai sužinau, šitas spotas Hantarės vadinasi. Čia gerai ginti šito. Tapsme, į rampą tau laiko kažkas. La la la, ką čia dar turim. Na, toks va flešas rampos gynybai neblogas ant piko meti taip. Bėgi, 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 boom, boom, mirė, blėt, bent du. Nu, arba nulės, na. Taip, ir ateiko smaukas A, kurį pro komandos naudojo, tai ateini čia. Right clickas, boom, smaukas senta čia. Boom, ir čia toks pusiau vienvėjukas gaunasi. Čia va taip pasitik, boom, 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 boom. Matot va, tu, sunkiau čia yra. Aha, ką mes dar turi. Dar čia toks smaukas. Čia va atsistoji. Lygini čia. Tai skvykio smaukas. Geras, jei duris atėjus į vidų įkrenta. Simple tokį naudoju. Tai reiškia geras. Ai va, moliūgas geras. Ateini prie danger, va čia. Turiu, čia. Maždaug sulygini su šitu šešėlio pabaiga. Pum. Čia, boom, miršta, bėga, tada lurkas nušauna mūsų, ne lurkas, o salų išdėsiu, ir tokį, tik, tas taip, boom, boom, mirė, gerai, toliau, papildomi moliūgai, čia šiaip, kad būtų ateičiai, ateini čia, sulygini su čia, šuolis, boom, defaultas, boom, mustango, mustangas pozicija va čia, vadinama. Čia mustangas yra, galima pamolinti, ateini čia,
lapų. Čia sulyginė su kažkuo, blėt, su čia maždaug. Nu taip nemeti, aišku, bet meti va taip, bum. Ir degasi, bet kadangi matai dega, bet va čia nedega. Ir nemoku padaryti, kad čia, nu matai, kart biškį gavau. Nu tai, whatever. Tiesmė, labai šita pozicija yra pavojinga, nes ją labai yra sunku išklerinti, einant iš čia taip. Ir labai jis turi džiaurų advantage'ą. Taip, kas dar čia, ką aš dar čia pamiršau. Dar garažo smūkas yra toks. Čia jau bonus, blėt. Ok, tai kol kas gal ir tiek susiksime mačia. Rios Akademijos instruktorius Pimpi.